projekto dalyviai. Deja, bet jau sveikinuosi šiais metais jau iš paskutiniojo sveikatijados konkurso. Ar jūs pasiruošę jam? Jei taip, tuomet skelbiame naujo konkurso pradžią. Tai yra konkurso užkandžių fiesta. Net jei valgome reguliariai, kartais būna taip, kad jaučiamės alkani. Tiesa, būtent užkandžiai padeda numalšinti alkį. Tačiau jie neturėtų būti vartojami vietoj valgio. Jei norite sveikai maitintis, išmokite tinkamai pasirinkti užkandžius. Būtent šiuo iššūkiu to ir siekiame – paskatinti jūs rinkti sveikatai palankius užkandžius. Taigi, kaip užkandžiauti? Ogi rinkitės skanius ir organizmui naudingus užkandžius. Nepadauginkite. Du kartai tarp pietų ir vakarienės yra puikus pasirinkimas. Taip pat nepamirškite gerti vandens. Kokiegi būtų top 5 užkandžiai? Patys geriausi variantai – džiovinti vaisiai, o kas svarbiausia – be pridėtinio cukraus. Taip pat riešutai, švieži vaisiai, uogos arba daržovės. O kad užkandžiai būtų sveikatai palankus, rinkitės juos be pridėtinio cukraus. Taigi, kaip žinoti, kad pavyzdžiui džiovintose vaisiuose nėra pridėtinio cukraus? Skaitykite etiketes ir ieškokite užrašo arba specialaus ženkliuko simbolizuojančio apie tai, kad ten nėra pridėtinio cukraus. O kad sveikatai palankius užkandžius būtų rinktis dar paprasčiau, sveikatijada jums paruošia mokomąją medžiagą. Tai yra sveikatijados užkandžių protmušį bei papildomas užduotelės. Kviečiame išbandyti. Na ir pabaigai, su dideliu džiaugsmu, kviečiu jūs dalyvauti šiame konkurse. Tai yra konkurse užkandžių fiesta. Karantinas dar tęsiasi, todėl dalyvavimas konkurse turi būti saugus. Sveikai užkandžiaukite namuose, arba jei tai leidžia aplinkybės ugdymo įstaigoje. Kaip ir kas kartą, kviečiu jūs dalintis su manimi grįžtamuoju ryšiu. Tai yra nuotraukomis, vaizdo įrašais bei aprašymais. Pademonstruokite, kaip sveikatai palankiai užkandžiaujate. Na ir svarbiausia, nepamirškite, kad sveikatai palankus užkandžiai yra be pridėtinio cukraus, o taip pat šviežus vaisiai, uogos ir daržovės. Na kągi, labai lauksiu jūsų konkurso medžiagos, o iš jos galėsime atrinkti laimėtojus bei laukti tikros vasaros. Iki!